būti ant apačioj. Čia šalia viena linija. Eik iš šitos pusės. Ar restų? Dabar jau jis tegau. Gal įdomiau negu... Įdomiau negu varžybos. Skaičiuosiu 5, 3, 4, 3, 2, 1. Tiesiai už apačios vairą. Už apačios. Laikyk man tiesiog. Ne, tu parodyk su ranką dabar, į kurią tu verti man. Ne. Davai. Susikauk, nesi jūs. 5, 4, 3, 2, 1. Op! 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 Hop Taigi sunku visą laiką būna. Ne šiandien. Kas be ko čia? Lengva ir neturėjo būti. Ne šiandien sotų. Kol kas laikas išėkti. Šaunolė. Čia vis dėl manęs nurašyti. Jie pavargo trys. Jie trys pavargo, supranti. Va, viskas gal, ar dar lyg yra? Ne, viskas. Nesakė. Liuk, blemba gerai varėt, žinau. Aš laikus prie mūsų. Stop. Stop, nebėl. Gerai. Pala. Aš paskaičiuosiu. Ernestai, kad greičiuoju, tūkstu. Stovėk. O, varyk.